Trečią dieną seselės, broliai 9, iš laukų pirkelin bėgo tekini. Pažiūrėk, tėvelį, Eglę, žvelk ir tu, kas tenai iš kelio suka į vartus. Landus neregėti renkasi svečiai, vartuos palei klėtį rangosi žalčiai. Niekur nematyta, auksų nulieta, slibinais kinkyta rieda karieta. Eglė nusigando, atmena pati, kaip žadėjos andai būt žalčių marti. Kam tada kvatojos, Eglei neramu, bijo kelti kojos iš tėvų namų. O žaltys didžiausias šliaužia pro duris, mandagiai paklausęs, gal neišvarys. Jis smarčios atvykęs, jūra ten gili, laukia ten jaunikis gintaro pily, laukia karalaitis nuotakos dailios, jam nerūpi kraitis, jam nereik dalios, jam pasižadėjus Eglė jų dukra. Kur ji pasidėjus, ar čia jos nėra? Klėtyje margojoj Eglė paslėpta, veidelius vagoja ašara karšta. Neraudok, dukrelę, sriūbauti paliauk, gal nereiks tau kelio tolimo keliaut. Ar žvejys jau senas būtų be galvos, oi žalčiams jis mena gudrų sugalvos. Tėvas ją ramina, glosto petelius ir apgaut ketina įkyrius piršlius. Baltą žąsį kelia aukso vežiman, vežkite smartelę, dukružėlę man. Štai per mišką traukia žalčio karieta, o gegutė šaukia tartum apduota. Jie girdi vežąsi ne martelę, ne, o tik baltą žąsį aukso vežime. Kuku, jūs apgavo senis apsukrus, jis dukrelę savo paslėpė nuo jūs. Ir žalčių vežimas dunda atgalios, jokiais apgavimais jų neapsuvilios. Atužė nuo miško įžeisti žalčiai, vėl į kiemą pyška nelaukti svečiai. Eglė tėvą klausia, kasgi bus dabar? O žalčių vyriausias į duris bar, bar,